Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, su jumis laida Iš esmės. Yra daugybė lietuvių, kuriems netrūksta ryšto ir drąsos keliauti į Ukrainą, padėti ukrainiečiams, vežti paramą, dalintis patirtimi. Su trimis iš jų mes šiandien laidoje ir pakalbėsime. Ir kartu su mumis laidoje atsargos karininkas, padedantis Ukrainai, Vygintas Ušinskas. Sveiki. Sveiki. Taip pat nuotoliu su mumis Marija Dubickienė, labdaros fondo Saulės Smiltis vadovė. Sveiki. Sveiki. Ir Aurimas Mockus, keliautojas padedantis Ukrainai. Sveiki. Sveiki visi. Pone Ušinskai, jūs visai neseniai grįžot iš Ukrainos. Jau buvote, matėte tą žiemą, kokia ta situacija atėjus žiemai, nes mes ir vasarą irgi buvo prognozuojama ir kalbama, ir mes žinome, kad ta situacija sunkėja. Tai kokia ta situacija? Situacija, mes atvažiavom realiai 11 dienų po išlaisvimo Chersonas, kaip negalim sakyti, kad Chersono miesto, nes mūšiai dar vyksta Kachovkoje, kitoj pusėje Dniepro. Taip pat į Chersoną atvažiavom dieną, sakykime, plus 13, plus 10 buvo. Bet kadangi mes nusprendėm likti nakvoti, tai su Blue Yellow atvežėm generatorius, palikom be vaikinukų, kai sakant, nusprendėm likti nakvoti. Tai vat naktį temperatūra tikrai nukrito žemiau nulio. Įsivaizduokit tai, kad atjunkim elektrą Vilniuje, atjunkim vandenį, atjunkim dujas. Kaip jūs jausitės? Dar... Kad suprastumėt, kaip tai atrodo. Realiai miręs miestas. Jeigu vienur kitur žvakutė pas kažką dega langė, tai va taip atrodo miestas naktį. Taip šalta. Ta prasme, mes išsinomam, kaip įpratę europiečiai, per bookingą užsiregistravau, kad aš namuosis viešbutuką ten tokį. Viskas gerai, priėmė, bet paskui topt. O ar internetas yra? Surinkom numerį, atsiliepė, sako, mes nematom, nes interneto neturim, atvažiavo priemė. Tai tiesiog sako, mes nieko negalim duoti, nėra vandens, ten techninis vanduo čia, tai jeigu reikės tualeto, jums, ta prasme, minimaliai yra. Gerimas vanduo tenai, viskas. Tai va taip atrodo gyvenimas, tom pirmom dienom. Kada mes išvažiavom, jau pradėjo po biškį, kaip sakyt, aš išvažiavau, grįžau atgal į Mykolaivą, kolega, kaip sakykime, iš Grujalo išvažiavo, jisai savo keliais. Mes įsiskyrėm ir likau dar Mykolaivą, tai va tą dieną, galima sakyti, vėlgi kontaktavai, kaip ten kas atrodo, tai teko papult biškį, mum patiems biškį artilerinį apšaudimą, kartais papuola, sakykime, netyčia. Tai va, ir matai, kaip atrodo, kad ir civiliniai kvartalai yra gyventojai apšaudomi, sakyčiau, uždraustais ginklais. Čia tai, taip gali operatorius priartinti, kaip jeigu, tai atrodo tas daiktas. Kaip tai atrodo, tai yra, sakykime, apibūdint žiūrovai, paprastai pasakysiu, vinukas, kuri, aišku, specialiosios staklėse praleidus, padaro kaip strėlytė, va, jeigu matome, ir jisai tokiais va, užtaisytas artilerinis šaudmuo. Tai čia yra, nežinau, kiek ten, 500 tūkstantis vienetų spiečius tokių strėlyčių ateina į kvartalą, sakykime. Tai vat įsivaizduokit, jeigu toksai pataikytų, būtum be lemenės, bet gali bet kur pataikyti, o neapsaugotas, tu gali žūti. Pasme, vat. Ar tuo metu tie, kas pakliuvo į tą apšaudimą, ar buvo sužeistų, ar visiems pavyko išvengti sužalojimų? Ta momentu visiems pasisekė. Realiai žmogus naktinę pamainą kažkur turėjo dirbti vakare, miegojo, prabūdo nuo sprogimo, ta prasme, nukirto dujų vamzdį, ten susitvarkė, bet va sako, va tai va tokį radom kieme. Tai, va, tai buvo privatus kvartalas netoli Antonovkos tilto. Pone Ušinskai, jūs pasakojate apie tą be vandens gyvenimą, be šilumos, be elektros. Gyvena ne tik suaugę, kurie turbūt gali kažkaip iškesti tą šaltį. Mes kalbam apie kitokią ištvermę negu vaikų. Kaip vaikai, kaip jais įmanoma pasirūpinti, kaip jais rūpinamasi? Sakyčiau, vėlgi, privatus namai, nepasakykim, kad be šilumos gyvena. Tai yra, mes nakvojom paskui su kolega, kuris darė tam tikrus darbus, tarp, apsistojom jau Černobaivkoj, teko nakvot pas privačius, pas jo tėvus. Tai ten ir elektrą turi, generatorių pasistatė šildymas, tikrai mėgau šiltai antrą naktį, kaip sakyt, lykos. Bet iki tol jie sukasi taip, kaip yra, pas ką dujos yra pajungę dujinę viryklę virtuviai ir tom dujomis šildosi patalpas. Va taip atrodo gyvenimas. Aišku, naudoja užklotus kažką va, tokio realiai, bet žmonės, kaip pasakė, mes viską ištversim, tai tikrai tikros emocijos, bet laisvi, nes tiesiog labai aiškiai buvo išreikšta
vietinės bendruomenės nuomonė, ta prasme, su kuo pabendravo geriau be viso šito, bet nebūtų okupuotiems. Nes realiai, kas deklaruojama buvo, kaip jie įsireiškia reklamą kabą, kad mes brolių tau vėl viena tauta, broliška tauta, bet taip nebuvo. Buvo antrarūšiai žmonės, tikrai žodžio prasme, antrarūšiai, kaip pasakojo, pas man kažkur dar įrašas yra, jeigu nežinau, ar įrašiau, ar tik tai kalbėjau, kad labai paprastai moteriškaitė prižiūrėjo iš, nu, kaip sakyt, palikus tėvas, ne jos, bet kaimynas lovoj guli, jau ligonis, atiduot norėjo priežiūrai, globai, valstybinius namus, tai vietiniai tuo metu okupacinė valdžia pasakė, tegul miršta. Tai va, supraskim, požiūris tos broliškos tautos, kaip yra apie ten, kai ateina. Tai, o dėl to žmonės buvo patenkinti, akysė tikrai, nu, nuotaikos geras, mes iškesim viskam. Jeigu eiliai prie maisto stovi, tai nėra tai, kad imtume po 10, po 15, ten kažko gražiai, po 1, 2, 3, tiek, kiek jums reikia poreikio, nes sekančią dieną vėl bus pasirūpinta jumis mažiau, daugiau, bet jums bus atvežta maistas. Tikrai nebadavo, sutikom žmonės, kai juokavo, sako, mes ukrainiečiai, mes turim savo atsargų. Apie tą paramą ir pagalbą, ponė Mockau, aš skaičiau jūsų feisbuke, vienas paskutinių įrašų buvo apie tą paramos vežimą, ten buvo išvardytas visas sąrašas, tai šildytuvai, žeminiai miegmaišiai, batai, flisai, pirštinės, mini virtuvėlės, tinkančios šildyti ir gaminti maistą ekstremaliomis sąlygomis, universalus triukių pašiltukai, apatiniai termorūbai, šiltos kojinės, elektros generatoriai, srovės inverteriai, power bankai, žironai, monokliai ir panašiai. Visi šie dalykai ir kas dar? Ar užtenka mūsų lietuvių susivienijimo tai paramai? Ko dar trūksta? Kai nuvažiuojate, jūs turbūt matote ir tą poreikių skirtumus, ko reikia ir tas poreikis turbūt labai keičiasi. Tai tas paramos vežimas ir poreikių atitikimas, ponė Mockau. Taip, gerbiama Kristina, tai sąrašą išvardinat ganėtinai tiksliai, kažką daug labai pridurti gal ir negalėčiau. Žinoma, ar užtenka klausimas, tai nemanau, kad turėtų būti atsakymas, kad užtenka, nes Lietuvoje mes turime nepilnus 3 milijonus gyventojų, Ukrainai 44 milijonai deklaruojama buvo iki karo. Tai aš visada atvažiavęs arba sulaukdamas laiškų, kurių gaunu praktiškai į savaitę tikrai ne vieną ir ne du turbūt, atsakau, kad atsiprašau, tikrai esu pasirinkęs kryptis, kurioms padedu ir supraskite tik vieną, kad visai Ukrainai, ten bent jau aš nešneku, kad aš vienas, aš jau kalbu apie visą Lietuvą, mes nesugebėsim jums padėti. Kaip be būtų, visada žmonės aišku atsako, kad kaip be būtų, ačiū, kad jūs apskritai padedat, kad kažką tai darote, tai ir išskiria Lietuvą dažniausiai kaip vieną labiausiai aukojančių šalių, pagal, sakykim, gyventojus, pagal tai, kaip kiti mato, kiek tos paramos mes sugebėme, kad ir savanoriai, kad ir te pačios organizacijos nuvežti, tai manau, kad turbūt nereiktų išskirti. Kiekvienas žmogus, kuris kažką tai skiria nuo savęs, kad ir eurą ar centus, tai kiekvienas žinome, kiek galime duoti. Tai vieni duoda galbūt daugiau, galbūt kiti duoda mažiau, bet aš nemanau, kad nuo to priklauso ta vadinama. Aš nemanau, kad apskritai, kad tai galima kažkaip apeliuoti, kiek tu tai davėjai. Tai duokime, tiesiog supraskime paprastai. Kol karas nesibaigė, mes visi privalome atrasti dar tų pajamų, atrasti kažkokio tai noro aukoti. Bet ponė Mockau, gal ne apie tai, kad ar turime, ne apie tai, gal klausimas apie tai, kai jūs nuvažiuojate, jūs juk matote ir tą poreikį iš tikrųjų, ko labiau trūksta ir tas turbūt irgi keičiasi, tai labai sviruoja, jeigu šiltų oro reikėjo vienų dalykų, dabar reikia visai kitų dalykų, ar būna taip, kad kol jūs, tarkim, renkate čia paramą, būdamas čia Lietuvoje, nuvažiuojate ir pamatot, kad iš tikrųjų poreikis jau pasikeitė, ar tai yra taip staigiai kintantis dalykas, ar tai yra truputėlį lėčiau kintantis dalykas, kurį galima prognozuoti? Šiaip matot, kaip bebūtų, kai kurios dalykus išmanau, čia nepaslaptis, kad ir pats vis dar tarnaujantis su krašto apsaugos nori pajėgose, tai su ta karyba kažkiek esu susidūręs ir puikiai žinau, kad jinai labai priklauso ir nuo oro sąlygų, ir būtent tie aprūpinimai ir reikalingos priemonės tam tikros. Tai dabar daugelis turbūt matome, kad kariai purve tiesiog sėdi, tiesiog nežodžio prasme, sėdi balose, sėdi purvo voniose. Ir jiems bet kurio atveju, aišku, reikia ne tik tais šiltų rūbų, reikia ir neprašlampančių galbūt kažkokių, sakykim. Poreikis kažkiek žinoma skiriasi. Tas, kas buvo pavasarį, tas, kas buvo dabar, kaip bebūtų,
Viskas priklauso dar kokiom pajėgom padidinti, nes, nu, kaip pavyzdys, tos specialiosios pajėgos, jos galbūt geriau yra aprūpintos tas vadinamas teritorinės apsaugos, nu, tos terabarono vadinama, gal šiek tiek mažiau, bet ir kiekvieniems poreikiai yra skirtingi, jeigu vieni daugiau orientuojasi, tarkim, nu, kas labai einama yra visokie, sakykim, tikrai brangus dalykai, tai termovizoriai, dronai, kurių gali būti tikrai daug ir jų visada bus negana. Tai, pavyzdžiui, kad ir dabar nuvežėm daug šilmą, sakykime, arba elektrą generuojančių ir saugančių priemonių, tai supratom, kad karas reikalauja būtent va tokių išmanių technologijų, tokių kaip dronai. Tai, aišku, ne viską galima pažadėti, kai šiai dienai renkiesi net kartais, kad geriau aš nuperku 10 pečiukų, negu kad, tarkim, vieną termovizorių. Ir aš žinau, kad tas 10 pečiukų aprūpinti gali 400 karių šilma, negu kad, tarkim, vienas termovizorius, kuris keli tūkstančiai kainuoja ir bus tik tai naudojamas gal maksimum skyriuje. Tai ta parama, tai žinoma, ją reikia domėtis, reikia klausti visada, kai vežate į kažkurią vietą, reikia, kad nebūtų taip, kai čia būdavo karo pradžioj, prikrauna žmonės krūvas maišų drabužių, batų, aukštakulnių batų, balinių suknelių, nu, supranta turbūt, kad kartais tai tokia labdara net turbūt ir juoką gali kelti, tai nu, labai atsakingai turime į tai žiūrėti. Prisiminiau pasakymą, mes gavom, kad Lvove turėjom sandėlį, tarsi logistiką darėm pirmom dienom, atėjo iš Ispanijos ar Olandijos lėlių konteineris. Čia parama? Parama, taip, lėlės, kuprinaitės vaikam į mokyklą. Bet, nu, tas ne visi supranta kartais, ką aukoja, reikia pagalvoti, ta prasme, ar tikrai reikia to daikto. Reikia pagalvoti, bet ir nuo ko priklauso ir tie vežėjai, ne tik paprastai žmonės, turbūt irgi supratingumo organizuotumo ir galbūt reikia dar ir išmokti, gal nuo vasario mėnesio, kai prasidėjo ta intensyvi pagalba Ukrainai, gal ir išmoko ir paramos rinkėjai irgi kažkaip atrinkti, suorganizuoti ir padaryti. Ar dar vis pasitaiko kažkokių tokių nelogiškų dalykų? Šiai dieną aš nesusidūriau su nelogiškais sprendiniais, jeigu tai vat, mačiau tikrai Chersone stovėjo, mes išsikraudinėjom, tarsi su Blue Yellow, tada atvažiavo kitos pagalbos, matai, kad atvažiuoja tikslinė parama. Sutikom tarptautinės organizacijas, apie kurias net anksčiau negirdės, aš jos internete tiesiog kartais arba keliaujant sutikdavai, kai World Food Kitchen organizacija, kuri maitinimą tiekia gatvėje, jeigu reikia įvykus gelbėtojus maitina ir pabėgius maitino, tu į tokias organizacijas, bet jau jie visi žino, kad atveža tikslinės. Vandenis, vanduo atvežtas yra tikslinės, visa kita. Tikrai nesutinkėjau dabar to tokio bardakėlio lengvo, sakykime. Ponia Dubickienė, nepaslaptis turbūt, kad jūs netrukus taip pat vėl vyksite į Ukrainą. Jūs šiuo metu ir užsiemus esate, dėl to mes kalbame ir nuotoliu, dėl to, kad vyksta paskutinieji darbai. Tai gal truputėlį galite papasakoti, kaip ruošiatės, kam ruošiatės, ką ruošiate vežti? Taip, iš tikrųjų, čia yra paskutinės mūsų valandos čia. Rytoj išvažiuoja mano pakankamai didelius konvojus. Ryte mes išstartuojam į Lvivą. Lvive mes dar dasikraunam mašinas, nes ten dalis jau krovinio yra išvežta. Ir po to prasideda mūsų tokie kaip ir jungtinis konvojus. Nes su manim vyksta dvi merginos paramedikės, kurios trijuose batalionuose veš apmokymus paramedikų apmokymus kariam. O aš kartu su mano partneriu važiuojam į tikriausiai dabar šiai dienai karščiausius taškus, nes pernakvoja Kijeve, mes leidžiamės į Nikolajevą, iš Nikolajevo važiuojam į Chersoną. Chersone perduotų trim brigadom mūsų vežamas, vat, prieš tai minėtas, energijos blokelius, generatorius, taktinės aprangas, kaip tik pašiltukus, termorūbus, vežam dronus, kurių visada reikia. Po Chersono mes grįžtam į Nikolajevą, po Nikolajevą važiuojam į Zaporožę, po Zaporožės Pakrovskas, tada Slavenskas, Krematorskas, Iziumas, Charkove susitinku vėl su savo paramedikė mergaitėm, nes jų į patį priekį mes nevežam, apmokymai vyksta toliau šiek tiek nuo pačio fronto, nes ten ruošiami kariai, Charkove kartu susitikę, dar grįžtam į Kijevą, priemam siuntinį, kur atvažiuoja mūsų iš Amerikos krovinys,
didžiulis, jūrinis konteineris, generatorių, šiltųjų miegmaišių, viską susiforminam ir grįžtam į Lietuvą. Pone Dubickiene, taip, aš girdžiu, kad jūs vežat ne tik daiktus, jūs vežate ir patirtį, kurią pasidalinsit ir kurios tenai reikia, bet yra tekę turbūt skaityti ir mūsų žiūrovams, kad jūs esate pakliuvusi į ne vieną kartą į labai rimtą pavojų ir jūs vėl kažkaip randat savietos drąsos, ryšto vėl grįžti atgal. Truputėlį apie šias patirtis, apie tuos pavojus, kuriuose jūs būnate, kaip randat vėl to ryšto savy dar kartelį bandyti? Čia jūs turite omenį Ukrainą kalbant. Taip, taip. Yra vienas dalykas tas, kad rūpi ir kaip prieš tai kalbėjo pašnekovai minėjo, jeigu mes sustosim, tai tikriausiai visą tai turėsim čia. Kadangi aš mama ir man tai yra svarbiausia mano misija, aš tikrai nenoriu, kad mano vaikai matytų tai, kas dabar yra Chersone, ką aš mačiau Malai Aragani, ką aš mačiau ir Piniai Bučoj, nes tenai buvau atvažiavus kaip tik po deokupacijos. Tai mano tiesiogio tokio atsakymo, kodėl tai darau, negalėčiau pasakyti, nes man tai rūpi. Bet visos šitos patirtys, aš niekuomet nerizikuoju visiškai nepasiruošus ir tą puikiai žino Vyga, nes kada mes vykstam į kelionę, aš tikrai turiu informatorius, aš turiu žmonės, kurie mane tam tikrose logistikos taškuose sutinka, palydi, nes neskaitant visos materialinės paramos, tai yra formų, taktinių reikmenų, maisto, yra jiem labai svarbu, kada tu atvažiuoji pas juos į pozicijas ir prisėdi juos išgirsti. Moralinė pagalba yra tikriausiai, buvę priekyje pasakys, kad tai irgi žmonėms svarbu, kad mes nepamiršom. Ir kad mes esam su jais, kad mes nesustojom ir ten 270 dieną tu kartu su juo valgai rytinę košę ir tu lygiai juo mėgi apkasuose. Visos šitos patirtys leidžia labiau išvelgti, ko reikia, nes kartais jų prašymai būna vieni, bet tu žiūri į priekį, ko dar reiks pasikeitus klimatiniam sąlygom. Nors kad aš ne kareivė, bet aš mama žinau, kad rudenį kitaip rengi vaikus negu vasarą. Taip kad visos šitos miksas. Taip pat bendravimas su labai daug žmonių, su skirtingų brigadų vadais, su skirtingais kariais. Skirtinguose netgi Ukrainos regionuose man asmeniškai ir mano fondo savanoriam formuoja tam tikrus poreikius. Taip kaip visiškai netikėtas poreikis gira. Jiem atrodo niekinis, bet jiem tai yra, sakė, mum kaip šventas vynas. Kiekvieną vakarą išgert po skarbonkę giro. Pone Ušinskai, taip mes girdime ponios Dubiskienės labai gražiai tą pasakytą frazę. Aš neturiu tos karinės patirties, bet aš esu mama ir žinau, kad tiesiog mes vaikus rengiam šilčiau. Tiek jūs, atsargos karininkas, tiek yra ponas Mockus, girdėjom, kad tos karinės patirties juk turi to suvokimo, kažkokio gal strateginio matymo. Ar to reikia vykstant, ar kiek tai padeda, kiek tai svarbu turėti tokią patirtį ir tokį kitokį matymą vykstant į Ukrainą? Man sunku būtų komentuoti šitą klausimą, aišku, pas mane patirtis yra nuo 14 metų, teko ir sudalyvauti. Šiandien šiam kare aš nedalyvauju ginkluotam pasipriešime, aš dalyvauju daugiau konsultaciniam informacijos rinkimė analizėje, sakykime. Tai mano patirtis yra tokia, kad kai aš sakau, aš žinau, ką aš turiu pasimti, ką aš turėti ir suprantu, kuo aš rizikuoju. Visuomet turi suprasti, kad tu rizikuoji, nes mūsų paskutinis išvažiavimas buvo labai įdomus, teko traukti, vėlgi, ta pati žvalgyba, sakykime, tu išėjo deokupavo teritoriją, įdomu, kas vyko joje, kaip vyko mūšiai, kad tu galėtum turėti realų supratimą apie visą tą situaciją. Man pasakė ten, nevažiuok Vyga. Tas pasakymas draugo nevažiuok, kuris ten vykdė mūšis, suprantama, kad pirmiausiai vėlgi kitus pasiklausė, kaip kelias, kas važiavo, žiūri, kaip yra, bet tu supranti, kad gali visuomet užsiraut, liaudiškai tariant, ant kažko. Tai lengvai sakant, mes trijų tiltų neradom. Aš turėjau būti perkelos, tai važiavom iš vis nežinomoj žemė, iki, sakykime, aišku, jau deokupuota, bet važiuoja, tai tiesiog rizikuoja, aišku, stebi, važiuoja, minų laukas. Aha, sustojom, ką darom? Tada išlipi,
pasiemi savo žaislus, ką turi, pasitikrini vizualiai, kitaip. Nu, mat, tarsi patirtis taip yra tokiuose dalykuose. Kai Marija važiuoja, mes, sakykime, kitą kartą paskambina vyga, kur važiuoti, maršrutas. Nu, tiesiog paimi, papasakoji, pasiskambini tam rajone, kas iš tavo žmonių brigadų dirba, nes aš daugiau su vadais dirbu, nesu kareiviais, tai kito lygio informacija kartais tu turi. Tai tau pasako, sako, žiūrėk, šitas kelias toks yra neaiškus, mes negalim atsakyti. Va šitas maršrutas tau yra saugus, ta prasme, kad jūs važiuosit, nieko neįvyks. Svarbiausia, nedaryti to, ko negalima daryti. Prisiminkim patį Valterio žuvimą Kosove, jeigu neklysto. Ne Kosove, Kroatijoje. Tai būtent yra nulipimas nuo kelio. Tai pirma taisyklė, jei sustoji, nelip nuo kelio. Jeigu tu ant kitos dangos, tu lieki ant kitos dangos. Nereikia čia heroizmo rodyti nieko, kad aš nueisiu į tą pasivaikščiot lauką, gražų selfie pasidarysiu. Tai yra tik tai rizika. Jeigu radai techniką paliktą, sunaikintą, nelysk į ją, ta prasme, nes gali būti kažkas palikta netyčia. Nes tikrai jų gelbėjimo tarnybos, išminavimo tarnybos nespėja vykdyti tų valymų. Jie tiesiog praeina greituoju būdu, patikrina, kad būtų saugu vykdyti tam tikrą važiuoti, judėti, užtikrinti tą minimalų saugumą, sakykim. Tai va čia yra saugu. Bet toliau visur yra rizika, tu prisimi riziką ir tai todėl tu turi galvoti, net būna į pastatus užėjini, sakykim, norisi pažiūrėti, padaryti tas nuotraukas, galbūt video kažkokį, vat, kai ir čia kelias, matau, rodomas. Taip, čia yra iš ir mano, vat, minus pravažiuota, čia yra, jeigu neklystu, Iziumą, važiuojant kelias Iziumą, matom Iziumą, čia važiuojama, tai vat, supraskim, kad nulip nuo jo negali. Pirmiausia, nesvarbu, kad yra švari teritorija, kaip sakom, saugi. Nėra saugu, niekur saugu, bet tu turi prisimti riziką ir būtent tu informuoja žmonės, kad važiuokite taip, darykite tokiu maršrutu, pasirinkit. Šitas kelias gali būti apšaudomas, ten greitį padidinkite toje atkarpoje. Taip yra apšaudomų kelių. Žinai, pažiūrėjome, kaip paskutinį kartą aš buvau šitam Bachmute vyko gatvės mūšiai. Visi transliavo gatvės mūšiai. Tu pasiskambinęs tave lygių komandai susiaiškinai, kad prasiveržė DRG grupės, diversinės žvalgybos grupės, kurios realiai atlieka tam tikrus darbus. Tu žinai, kad iki to rajono jau viskas, negali važiuoti, nieko daryti. Stop, apsisukam, grįžtam atgal į saugią zoną, ta prasme. Tai va, tu turi kelionės metu tokiose vietose rinkti informaciją. Taip galima drąsiai važiuoti for fun. Aurima, žinau, kad keliauja kartais į tokias vietas, kur irgi buvo po karo, sakykim, puikiai supranta, apie ką aš kalbu, kad tu rizikuoji visuomet. Nežinai, kas bus, bet kadangi tu nori padėti, tu važiuoji, bendrauji, renki informaciją, nuveži, analizuoji, ko reikia, tikslinių dalykų reikia, ten, sakykim, pasakė, man reikia drono. Ar tikrai jo reikia to drono, kitas klausimas, ar tu moki jo naudotis, kokį tu efektą padėsi, kad tu pakelsi droną ir pasižiūrėsi, yra kitų priemonių, pažiūrėjom, pas mane kartais ateina užklausimai, duokite naktinio matymo priemonės, kurios kainuoja po 4500 eurų iki 8000 ir daugiau. Ir tu klausi, kam tau reikia, sako, žiūrėk, aš blokpostė stoviu, bet kai būna apšaudimas, ten dega, termovizorius nerodo žmogaus, bet tai jeigu tu supranti, kas vyksta, jeigu ten dega ugnis, tu turi apšvietimą natūralų, tai vat, ar tau reikia klausimas, tai galbūt atiduot žmonėms, sukoncentruot kokį 60 naktinių į vieną tašką, kurie gali naktį daryti operaciją ir tai bus rezultatas kažkoks tai. Dabar trumpa pertrauka, bet netrukus grįšime ir tęsime laidą iš esmės, tad žiūrovus kviečiu toli nepabėgti nuo televizijos ekrano. Grįžtame po pertraukos ir tęsiame laidą iš esmės apie pagalbą Ukrainai ir situaciją Ukrainoje ir kalbame su Vygintu Ušinsku, Aurimu Mockumi ir Marija Dubickiene. Tai yra visi trys žmonės, kurie padeda Ukrainai, rizikuoja ir drąsiai tai daro. Ir pone Mockau, artėjant žiemai mes girdėjome labai daug tokių prognozių, kad dėl sąlygų pablogėjimo ir jos blogėja dėl elektros šildymo kitų dalykų, dėl sąlygų pablogėjimo mes galime sulaukti į Lietuvą atvykstančių daugiau ukrainiečių, bet mes tos prognozuotos bangos nematome. Ką jūs matote važiuodamas į Ukrainą, kaip jūs matote šitą situaciją, jau šiek tiek sakė ir ponas Ušinskas, kad jie yra iš tikrųjų drąsiai pasiryžę tenai būti, tai kaip jūs matote bendraudamas su ukrainiečiais šią situaciją tenai?
Kolegos Vygantas ir Marija sakė, matau lygiai tą patį turbūt. Matau sugriautus miestus, matau kenčiančius žmonės, matau labai daug karinės technikos sunaikintas. Žinoma, aišku, tos nuotaikos visada, kuo toliau nuo fronto linijos, to jos yra, sakykime, geresnės galbūt, optimistiškesnės, kuo arčiau fronto linijos, sakykime, ten jau gauni realų vaizdą, ten girdi ir apie tas tikrasias netiktis ir apie viską. Tai žmonės, aišku, jie neskubės palikti namų. Galbūt visa tai buvo pačioj pradžioje, kada, kai buvo ta nežinia didžiausia pirmosiam karo savaitėm, pirmąjį karo mėnesį, gal sakykim, iki tol, kol dar Kyvas buvo apsuptas, tai buvo taip, visi bijojo galbūt grįžti, galbūt kažkaip jautėsi nesaugus, bet turbūt kolegos neleis pameluoti, kad kuo ilgiau praleidi pats laiko Ukrainoje, to pats labiau įsiugdai tą tokį imunitetą ir kai kurių dalykų tu tiesiog nebebijai. Tai tas patys apšaudimai teko ir pačiam būti, ne tiesiog ne apšaudimo zonoje, tai ta pati, kada buvo Charkovo sritis, buvo, sakykime, ir jinai dar šiai dienai dar tebėra šiokios tokios padidinimo zonai, sakykime, rizikos. Tai buvo Ruskoje Lazavaje toks miestas, kuriam teko lankytis pas karių tiesiog į pozicijas, ten buvo nulinės pozicijos vadinamos, prieš pat fronto liniją, ta pati fronto linija praktiškai, pirminės pozicijos fronto linijos. Tai ten, aišku, nuotaikos yra vienokios žmonių, kada tu žinai, kada į tavo namus gali bet kada parskristi, sakykim, kad ir mina ar raketa ar kažkas panašaus, tai tie žmonės, jie tiesiog gyvena padvalose, net nemato šviesos dažnai, sakykim, tamsus paros metas jiems dažniausiai tęsiasi 24 valandas per parą, kada vyksta intensyvesni mūšiai. Tai jie tiesiog neturi, kaip ir sakė, nei elektros, nei vandens, nieko. Gyvena tiesiog iš rezervų, prie žvakių. Ir tų žmonių nuomonės, ne tai kad nuomonės, tų žmonių nuotaikos galbūt yra tikrai kitokios. Bet jie dažnas, kuris nepabėgo, jie dažniausiai turi tam tikrą priežastį. Jie likė globoti savo neįgalius tėvus, giminaičius, artimuosius ir tiesiog jie negali to padaryti. Kai kurie tiesiog yra įsitikinę, kad nu, jeigu jie išeis, tai grįš, neras namų, ras jos iš marodierių, iš niokotus. Ta prasme, kiti galbūt dėl to ryštasi tam daryti. Ir ypač, kaip bebūtų gaila, kaip ir ponia Marija sakė, malai arogantai, man ten teko sekančią dieną po išvadavimo lankytis, tai turbūt įsivaizduojat, ką tenka matyti, kada atvažiuoji su Ukrainos pajėgom į miestą, į kaimelį tiksliau tenais, ten kaimelis, ir žmonės išeina, tokie kaip matosi, pilni baimės akių, dar nesupranta, kas čia atvažiavo, bet kai jau įsitikina, kad savi, išeina apsiverkė, jie tiesiog mato, kad atvežama jums yra parama, atvežamas maistas, ir kaip sakėt, po kelių mėnesių jūs esat pirmieji žmonės, kurie tai padarėt, tai įsivaizduokit, kokių tų nuotaikų gali būti. Klausia, aišku, žmonių, kodėl nepabėgot, kodėl to nepadarėt, tai dažnai atsakymas būna iš tų senesnių žmonių, kad sako, aš jau nieko nebebijau, man jau tiek jau liko į kito gyvenimo ir tiesiog arba neturiu kur trauktis, tai įvairių tų nuomonė yra. Pone Dubickienė, mes girdime apie tos žmonės vyresnius, kurie dažnai nenori palikti savo namų. O kaip vaikai, kokios pagalbos jiems labiausiai trūksta, ko trūksta vaikams Ukrainoje, ar yra tikrai galbūt dalis su moterimis galbūt pasitraukusių kažkokių iš tų pavojingesnių vietų. Kokia yra situacija? Tiesiog jūs matote ją pati savo akim. Aš biškį papildysiu ir vyriškius, kur kalbėjo, kad priežastis pasilikimo labai įvairios. Netgi dar viena pasilikimo priežastis yra, kad dalis moterų ir vaikų ir senolių yra nebuvę netgi užsienyje išvykę iš Ukrainos. Jiem išvykti yra labai stiprus pasiryžimo klausimas ir vėlgi nėra taip paprasta, nes šiai dienai mes globojam 300 šeimų, mūsų fondas čia jau pabėgėlių. Tai patikėkit, be asmeninių ryšių, be kontaktų yra labai sudėtinga adaptuotis. Tie, kurie norėjo atvykti į užsienį, užsidirbti pinigų, taip, jie adaptavosi labai greitai. Bet tie, kurie gyveno, buvo susikūrę būti tenai, jiems čia įsitvirtinti yra labai sunku. Kitas momentas, kad nuo karo pradžios tikriausiai visi, kas mane stebi, kas mūsų fondą stebi, mes labai glaudžiai dirbom su Mariupoliu. Ir mes vieni kartu iš įkūrėjų, kada įsikūrė ją Mariupol centrai. Nes jų pabėgėlių skaičius yra labai didelis, labai mišrus.
nuo neįgaliųjų, moterų, vaikų, vyrų, kurie yra rezervuose. Tai kalbant apie poreikį vaikam, tai vėlgi centruose jie jau pirmą pradžią gauna. Bet jeigu įvardint, kad ten tų pabėgėlio apie milijonas, tai tai kaip į juodą jie skylę. Ta prasme, ką tu benuveši, tai prapuola. Kada mes atvažiuojam, aš atvažiuoju su komanda, mano komandoje dažniausiai yra Ukrainos karo veteranai, kurie jau yra nurašyti kovai, bet jie puikiai orientuojasi tai, ką turi pas jūs sėdintys vyriškiai, karinę patirtį, tai mane jie lydi, jie stebi aplinką, nes vėl važiuojant reikia labai daug ką žinot. Ir kada tu atvažiuoji tik į deokupuotą teritoriją po išvadavimo, tai aišku, jiem pirmoji eilėj pirmo būtinumo prekės reikalingos. Po to taip greit viskas neatsiranda, neatsistato, jie neturi darbų, jie neturi pinigų, jie yra daug ką praradę. Pavyzdžiui, šitam krovinį aš turiu prašymą 2000 termo podelių, nes kada vaikai yra suvedami į žemines per oro atakas, kurios šiai dienai dažnai kartojasi ir vėl nėra pastovios elektros, jie į tuos podelius bent pila šiltą vandenį, kad jie nesušaltų. Taip, kad kiti dalykai ten nesudegė, neprapuolė tie rūbeliai. Jų yra, bet kada tu pabėgi, vat ir pastarųjų savaičių tikrai daug turiu kreipimosi, kur šeimos buvo atitrauktos iš dabartinių nulių vadinamų, nes jie dėl kažkokių priežasčių laukia paskutinės minutės, tai taip, tai jiem reikia ir adijalų, ir vilnonių kojinių, ir puodų, ir keptuvių, ir puodelių. Nu, tikriausiai tas, kas važiavo į priekį, supranta, tai nesandėliai. Žmonės prie mirties savo nereikalingų daiktų nesijama. Netgi kai būni pozicijose, jeigu Lvive visi nori taktinių pirštinių, balistinių akinių ir visų kitų, kada tu atveži į priekį, jis sako, mano brolis gretimuose apkasuose, bū geras, daveš praeitą savaitę jam suplyšo kelią. Ten yra visai kitas ir sunaudojimo efektingumas. Priemonės visai kitos, tik tai vėlgi vežant, mes labai saugom savo tūrį mašinose, nes veži labai tikslinius poreikius, labai. Jeigu yra brigada, jeigu žinai, kiek ten buvo sužeistų, kiek vyrų neturi formų, kiek vyrų neturi konkrečios išmeros batų, aišku, dabar elektros resursai, tai ir power bankai, generatoriai, saulės baterijos, jos yra labai tiksliškai, aš kaip sakau, každamu panimnošku, nes tu supranti, kad tu pasaulio neišgelbėsi ir visi veži visiems po biškutuką. Pone Ušinskai, norėt kažką pridurti prie tų irgi paramos paskirstimo? Jo, tai vat reiktų supras, kad realiai va dabar irgi biški darai analizės, taikim, bendrauji su Sivero Donecko administracija karinė. Tai jau jie pradėjo kaupti, ta prasme, tai vat yra kritinės dienas, tai yra 14 dienų, tai yra, kai aš sakau, kad, nu, iš praktinės pusės matai, kad per 14 dienų bent jau atstatoma šiek tiek elektrą, kažkur jau galima grupuotis, ne tik, kad generatoriai, bet jau Chersone šiai dienai yra paduota elektra. Tai praktiškai užtruko 14 dienų, kažkur irgi panašiai. Tai va tas pirmas 14 dienų yra labai aktualias, tai va būtent, ką daro Marija, nežinau, Aurimas daugiau su kariniais daliniais turbūt dirba ar su civiliais, tai čia neturi įtakos, bet civiliai aplinkai būtent reikia tas 14 dienų maksimalaus poreikio, tada trūksta visko. Maistas, generatoriai, šiai dienai, kai šalta, tu prie generatoriaus gali pajungti pečiuką, šildytuvai, termorūbai, miegmaišiai, bet kas, kas gali žmogui suteikti šilumą, nes tikrai vieni turi, kiti neturi. Mes turėjom atveju, kad žmonės anekdotinė situacija, mokėjo pensiją rusai, jau mokėjo pensiją, mokėjo atlyginimus, jie paėmė visą tą rusišką atlyginimą, pervedė Ukrainos kariuomenėje. Kortelių atsiskaitytuvai už toj pačioj okupuotojai, kai sakė, neveikia tik rusiškos kortelės, patriotai statė savo skaitytuvus, slėpė, darė, bet atsiskaitimas vyko ukrainietiška valiuta. Pone Dubiskienė, norėt kažką pridurti? Taip. Norėjau pridurti, kad galbūt tie, kur nebuvo prieki ir tikriausiai mane vyrai palaikys, karas irgi yra tam tikra struktūra ir visos tos tie dalykai turi savo sistemą, vat apie ką Vygantas ir sakė.
susidaro centrai, kur padeda keliom dienom, kada frontas pasislenka, tenai atsiranda skylė, tenai tu turi vežti. Paskui viskas, kada įsivažiuoja po mėnesio, viskas atrodo kitaip. Tai yra organizacijos, savanoriai, kurie turi savo sritis. Kiekvienas karinis dalinys, aš kai sakau, turi savo paukščiuką, savo angelą. Praktiškai jau dabar kiekvienas dalinys turi savo valantiorą, jų vadinamą. Irgi karas struktūruojasi, jis tampa dinamiškai kintantis. Kada tu nuvažiuoji, tu labai jautriai išvelgi poreikį. Tu neveži, kaip pavyzdys, nežinau, ką pasakyti, pavyzdžiui, kvepuojančių maikučių, kada vyksta karas, nes tada reikia termo rūbų. Vėlgi, kada traukiasi ir frontas, keičiasi pozicijos, vėlgi jie ne visus daiktus persiveža. Didieji pečiukai, va, pavyzdžiui, kurie buvo skirti apkasams, kada persigrupavo frontas, jie dalis liko, dalis nepervažiavo. Vėlgi, po artilerijos yra didelės netektys. Taip, kad, pavyzdžiui, tu gali aprūpinti tam tikrą brigadą, jinai persitraukė, ten atskrido vieną raketą ir vėl man jie rašo, Marija, ar gali arbatinuką ir keptuvę, mum valgyti reikia. Primityvus dalykai. Ir tas važiavimas, mes tengiamės išlaikyti ciklą, labai jausti poreikį, nes kuo netgi per daug nuvežus, jie nepersiveš per pozicijas tų dalykų. Kaip lygiai taip pat, vat, kuo tu daugiau veži, vat, civiliam trūkumo niekaip nepatenkinsi. Nes tie, kurie jau yra pabėgėliai, yra ypač mano tie skausmingieji pabėgėliai Mariupolio, kai aš sakiau, ten viskas. Man kartais moteris atneša šakutės, peiliukus, lėkštutės. Sakau, moteris, šiam vežime neimsiu tik dėl to, nes aš vežu termo batus vyram. Bet ten sueina viskas. Ukraina pati tvarkosi, mes esam ne vieninteliai, jie irgi turi savo procesus padėti pabėgėliam. Bet be mūsų paramos, nes yra tam tikra biurokratija, tam tikra dokumentali formuluotė. Ir, pavyzdžiui, Ukrainoje, jeigu tu prašai paramos, tu turi praeiti labai daug biurokratinių kelių. Kada tu dirbi tiesiogiai su brigada, tai jie, kai sako, mes tas kojines ir tuos termo rūbus, tą pačią taktiką gaunam daug greičiau, nes Ryga iš Lietuvos per 3 dienas nuvažiuoja. Mes gal nuvažiuojam ilgiau per 5 dienas, nes man reikia pasitikrinti kelius. Bet tai yra daug greičiau, negu poreikis genštabui. Genštabas kol patvirtino, kol kažkas pasirašė, kol nusiuntė į Kievą ir... Nu, tas pas, kaip mūsų mokykla paprašytų prie durų kilimėlių, jinai paprašytų rudenį, greičiausiai gautų pavasarį. Iš tiesų, mes čia, nori ponas Mockus kažką pridurti, matau, taip? Taip, tikrai, klausau Marijos, tai tikrai galiu pasakyti, kad ta tvarka labai sudėtingėja. Ir net buvo dabar tokia kuriozinė situacija, kada važiavome į Ukrainą paskutinį kartą čia prieš kiek nepilną mėnesį. Su vienu, sakykime, ten SBU daliniu, ten, kurie ten turi specpadalinius savo išsiuntę į Zaporožės rytį, ten kažkur, sakiau, klausiau, ko jiems reikia, ten suvardino visą tą sąrašą ir sakau, žiūrėkit, kadangi aš dabar vis tiek ta tvarka labai pasikeitė nuo pavasario labai kardinaliai, aš jau nebegaliu vežti, kaip anksčiau būdavo susikraunu, pilną autobusą iki lubų, ten kur kas telpa dar su pečių pagrūdai ir veži, atvažiavai iki Lenkijos, ką vežat labdarą, tai ten jie numoja ranką, važiuok, ten atvažiavai į Ukrainą, ką vežat labdarą, vėl važiuok. Šiai dienai viskas yra visokios eksporto deklaracijos, kurios atidaromos čia, uždaromos Lenkijos, Ukrainos pasienė. Ir visa tai irgi labai sudėtinga tapo po tam tikrų įvykių ir pačioje Ukrainoje, kad jie negali gauti be tam tikrų poreikių, vat, būtent iš savo dalinio. Jie turi rašyti, pasirašinėti už kiekvieną daiktą, už juos atsiprašant dantų šepetuką. Tai... Aš jums sakau, kad aš jums surinkau čia generatoriai ir meriteriai, visko, ko prašėte. Čia sakau, aš jums viską siunčiu, bet sakau, jūs gausite ten tokią formą užsipildyti, nes manęs fondas, kuriuo aš prisidengdamas būtent vežu Ukrainos fondu, nes nebeina kitaip, ta prasme, tai aš gaučiau nurodyti kiekvieną savo tašką iš anksto išvažiuodamas. Na, ten, sakau, tokia labai sudėtinga ta procedūra. Tai jie kaip pasakė, sako, žinai, ką, sako, pas mumis nėra nei vieno buhalterio tenai, tai jie jam sakė,
tebūnie, neveškit mums nieko, neduokit mums nieko, nes mes neturim laiko, mes turim kariauti, mes neturim kada paimti iš jūsų viso to. Tai tu vėl skambini tą fondą, sakai, kad žiūrėkit tokią bėdą, kažkaip ten jie nenori priimti, jie tiesiog nu, neturi laiko, neturi buhalterių, kai aš sakau, kaip absurdiškai tai beskambėtų. Tai sako, mes visą tai suprantam, sako, suprantam, kad yra tai sudėtinga, nu, bet kažkaip sprendžia, ieško būdų išeičių visko, kaip ta biurokratija, kai kuriais atvejais apeiti. Tai puikiai tą suprantu, ką šneka Marija. Jūs norėt pridurti? Jo, sakykime, kartais galbūt užknisa ta biurokratija, kaip sako, bet aš, pažiūrėjau, esu, sakyčiau, tai biurokratijai dėkingas. Kaip pavyzdys, tu atvežiai daiktus, brangius daiktus, jau įsipajamuoja, tai reiškia, jau žinai, kad jeigu užpajamuota, niekur nenueis. Tai yra apskaita. Sakykime, kai buvo pirmom dienom davė, ką davė, kur davė, mes net nežinom, kur nuėjo. Ar dėjo, ar nedėjo. Tai va, šitie dalykai aš sveikinu, aišku, ten, sakym, galbūt šepetėliai, dantų šepetukai, pasta, kaip sako muilas, taip, keistai atrodo, bet jeigu tu veži daiktą, kurio vertė yra nuo 1000 eurų ir viršų, tai aš skaitau, kad yra dėkingas tas dalykas, nes juos taip pat tikrina, ar atvažiavo, jis buvo ateina patikrint, gali tas, kuris priėmė, kur nuėjo tie daiktai. Antras dalykas, vėlgi, aš žinau, kad aš atidaviau droną kažkam, tai atidaviau tą, galėtų paprašyti, kad brigada parašė brigadai, prašymą išduoktų paskui. Link mano operacijai tos dalykus. Tai vat, kartais ir tai būna, tu negauni kažkur tai fonde, tu tiesiog perskambini, kam davęs, per ką davęs, jie sukeičia, padarė operaciją, vėl gražino, vyksta mainai, ta prasme, jau dabar vyksta be kooperavimasis, to, ko nebūdavo anksčiau, čia yra mano, buvo taip, kad aš gavau, aš turiu. Dabar matai, kad dirba ir kooperavimasis, tai biški galima kartais ir sutaupyti lėšų, tų pačių lėšų fondų ir nukreipti tikslinę kryptim ten, ko reikia. Tai va šito dalyko mes irgi mokom juos po biški kooperuotis. Ir dalintis, ir turbūt taip. Dalintis yra labai svarbu ir Lietuvai. Taip, ponia Marija, labai nori kažką dar pasakyti. Taip. Dar vat, apie ką Vyga ir kalbėjo. Tai pavyzdžiui, yra netgi tokios situacijos, kada mes turėjom tokią labai baisę situaciją prie Donecko polimojo 115 brigadoje buvo nesėkmingas polikamas, liko labai daug sužeistų laukia, numušė du dronus ir reikėjo skubiai derinti arba dronų patranką, arba dronus, kad išvežt sužeistuosius. Ir vat apie ką Vyga ir kalbėjo, kadangi aš savanorė, aš turiu ne vieną brigadą toj pusėj, mes sugebėjom per pusdienį sutraukti maksimumą kiekį dronų, kad išnešt sužeistuosius. Ir jeigu jie tarpusavį dar nesugebėjo susibendrauti dėl vienokių ar kitokių priežasčių, mano skambutis, aš jum daviau, aš jum atvežiau, mano kolegom reikia išsinešti sužeistuosius, ar galite duoti. Lygiai taip pat, jeigu mes vat, remiam čia visi šaukiam lietuvius, tai taip, bet yra kiek buvę man situacijų, kad aš nuvažiuoju, būtent tie ukrainiečiai padeda mūsų kovotojam lietuviams. Ir va ta kooperacija viduje, jinai dabar su kiekviena diena tikrai įgauna irgi sistemą. Ir apie tą dalymas ir norėčiau užbaigti šitą laidą. Blue Yellow paskelbė labai gražią dabar akciją prieš kalėdas ir raginimą dar kartelį aukoti. Ir iš tiesų, turbūt kiekvienas turime draugų, jeigu jam nenupirksime dovanos, paaukosime Ukrainai, jis dar labiau apsidžiaugs šiais metais per šventęs. Tai turbūt galime paraginti tą padaryti. O jeigu norite žiūrovai prisidėti prie kažkurio šiandien kalbėjusiu, tai turbūt tikrai galima tais gerais darbais dalintis ir turbūt iš jūsų kiekvieną ras mūsų žiūrovai tikrai. Aš sublėjau daugiau dirbti. Taip, bet vis tiek ras turbūt kiekvieną, jeigu ir norės, ir jūs ras, jeigu norės prisidėti. Tai aš labai dar kartą dėkoju už pokalbį. Tai Marija Dubickienė, labdaros fondo Saulės Miltis vadovė. Ačiū jums. Taip pat keliautojas padedantis Ukrainai, Aurimas Mockus, ačiū taip pat už pokalbį. Ir kartu su manim studijoje atsargos karininkas padedantis Ukrainai, Vygintas Ušinskas. Ir dar kartelį visiems jums trims labai ačiū už tai, ką darot, už jūsų ryštą, už jūsų drąsą. Ir labai tikiuosi, kad dar nesustosit ir už dalį mūsų, už visus. Ir labai tikrai dar kartą ačiū už drąsą. Ir ačiū žiūrovams. Iki.